Mes Lietuvos tradicinių krikščioniškų bendrijų atstovai tikime, kad žmogus yra sukurtas pagal Dievo paveikslą, apdovanotas prigimtiniu orumu. Dėl šio prigimtinio orumo kiekvienas žmogus ir vyras, ir moteris turi būti gerbiamas. Krikščioniškosios bendruomenės kviečia visus atpažinti, kurioje paveiksla kiekviename žmoguje, gerbti prigimtinės žmogaus teisės, bet daryti visą, kas įmanoma, kad žmogaus orumas nebūtų temdomas smurto. Pastaruoju metu susirūpinę kelia kai kurios teisėkūros iniciatyvos, kurios bando neigti žmogaus prigimtį ir kelia pavojų visuomenės bendram gėriui. Ypač didelį susirūpinimą kelia siūlymai ratifikuoti vadinamą Stambulo konvenciją ir įteisinti partnerystę. Bet kokia smurto, taip pat ir smurto prieš moteris forma yra nepateisinama. Nekart atkreiptas dėmesys, jog Stambulo konvencija iš esmės tik atkartoja Lietuvos Respublikos teisėje jau tvirtintas nuostatas, tad šios konvencijos ratifikavimas nepadėtų sumažinti smurto apraiškų, bet sukurtų kitų rimtų problemų. Esame įsitikinę, kad reikia palaikyti ne problemišką Stambulo konvenciją, bet visas priemonės, leisinčias realiai įgyvendinti, o jei reikia, papildyti jau egzistuojančias Lietuvos teisės normas, numatančias smurto prieš moteris prevenciją ir užkardymą. Kova su smurtu neturėtų būti vykdoma primenant visą visuomenę iš ankstinės ideologinės nuostatas ir supriešinant vyrus ir moteris. Prigimtiniai vyrų ir moterų skirtumai nėra spręstina problema, bet duotybė, kuria remiasi šeima ir visuomenė. Ir kurie atlieka esminį vaidmenį puoselint visos visuomenės bendrai gėri, užtikrinant jos tvarumą bei ateitį. Visuomenė yra praturtinama ne tuomet, kai ignoruojami vyrų ir moterų prigimtiniai skirtumai, bet tada, kai leidžiama bei padedama reikštis tam, kas vyrų ir moterų prigimtyje yra esminga bei geriausia. Todėl kultūra, papročiai, tradicijos, religinės nuostatos, atskleidžiančios tai, kas savito vyro ir moters prigimčiai, nėra naikintini stereotipai. Stambulo konvencija siekia įtvirtinti dviprasmiškai interpretuojamą socialinės lyties, angliškai gender, savoką, dirbtinai atskiriančią vyrų ir moterų vaidmenis nuo juos pagrindžiančios vyriškos bei moteriškos žmogaus prigimties. Taip sukuriant teisinės prielaidas lytį laikyti tik socialiniu konstruktu, įtvirtinus teisėje, kurioje neaiškia socialinės lyties gender savoką, atsiras prievolį ją vartoti ir kitose susijusiuose teisės aktuose. Ypatinga susirūpinimą kelia Stambulo konvencijos 14 straipsnio nuostatos įpareigojančios ją pasirašiusias šalis įtraukti į visų formalio švietimo lygių ugdymo programas mokymo medžiagą apie lyčių vaidmenis be stereotipų. Ne tik siekiant užtikrinti lyčių lygybę, bet ir atmetant ir iš prigimties kylančius skirtumus. Teisinės prievolės diegti mokymą apie nestereotipinius lyčių vaidmenis konvencijos 14 straipsnis, reiškia pirmas poskyris, visų formalio švietimo lygių ugdymo programuose įtvirtinimas statytų į pavojų Lietuvos Respublikos Konstitucijos 26 straipsnėje įtvirtinę tėvų ir globėjų teisę, nevaržomai rūpintis vaikų ir globotinių religinių ir dovarovinių auklėjimų pagal savo įsitikinimus. Dėl šių priežasčių nepritarėme Stambulo konvencijos ratifikavimui ir anksčiau minimų nuostatų pavertimui privalomomis teisinėmis normomis Lietuvos valstybė ir visuomenė. Nemažesnį susirūpinimą kelia ir keičiantis prigimtinę šeimos sampratą siūlymai įteisinti partnerystę. Šeima yra natūralus valstybės ir visuomenės pagrindas, o ne socialinis ar teisinis konstruktas, kuris priklauso vien nuo įstatymo leidėjų valios. Šeima nėra vien tik bendras gyvenimas, siejamas emocinių ar turtinių ryšių. Ji yra prigimtinė bendruomenė, kylanti iš abiejų lyčių sąlygoto tarpusavio papildomumo, kuris yra esminė šeimos atsiradimo sąlyga, išskirianti ją iš visų kitų bendro gyvenimo formų. Tačiau tai ne tik santokos sudarimo sąlyga, bet ir prigimtinių tėvystės, motinystės, brolių bei seserų, įskaitant vienišų motinų ir tėvų giminystės ryšių atsiradimo sąlyga. Šeima kaip pirminė ir prigimtinė bendruomenė yra palankiausia aplinka vaikų augimui, vystymuisi ir ugdymui. Ji ne tik geriausiai užtikrina vaiko prigimtinius poreikius bei giminystės ryšių tvarumą, bet taip pat ir visuomenės tęstinumą bei tvarumą. Kaip prigimtinė bendruomenė, šeima yra pirmesnė už valstybę ir nėra įstatymų leidėjų kūrinys. Todėl įstatymų leidėjai neturėtų suteikti šeimos statuso ir teisinio pripažinimo toms bendro gyvenimo formoms, kurios neturi šeimos esmę lemiančių prigimtinių savybių. Todėl Lietuvos tradicinės krikščioniškosios bendrijos nepritaria partnerystei ar kitiems teisiniams institutams, kurie leidžia įgyti šeimos statusą toms bendro gyvenimo formoms, kurios neturi šeimos esmei būdingų prigimtinių savybių.
Lietuvos tradicinės krikščioniškosios bendrijos kviečia įstatymų leidėjus pasirinkti tokius teisinių reguliavimo būdus, kurie ištrintų ribos tarp prigimtinės šeimos sampratos ir kitų bendro gyvenimo formų, bei užtikrintų deramą bendrą gyvenimą vedančių asmenų faktinių santykių teisinę apsaugą. Skatiname visų bendradarbiavimą, kuriant visuomenę be smurto ir patyčių, kurioje kiekvieno jos nario santykiai su kitu būtų grindžiami abipusę pagarbą ir artimo meilę. Siekdami supratimo ir dialogo atpažinkime, jog už įsitikinimų ir pažiūrų įvairovės slypi mus jungiančios bendros žmogiškosios pamatinės vertybės. Ir pasirašo. Lietuvos vyskupų konferencijos pirmininkas arkivyskupas Gintaras Grušas, Stačiatikių bažnyčia Lietuvoje, Vilniaus ir Lietuvos metropolitas Inokentijus, Lietuvos sentikių bažnyčios vadovas aukščiausios tarybos pirmininkas dvasinis tėvas Grigorijus Bojarov, Lietuvos evangelikų liuteronų bažnyčios vyskupas Mindaugas Sabutis, Lietuvos evangelių reformato generalinis superintendantas kunigas Raimundas Stankevičius, Švento Juozapato bazilijonų Vilniaus vienuolyno vyresnysis ir švenčiausios tarybės bažnyčios klebonas tėvas Mykolai Kozelkikovskis.